Labas vakaras visiems BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams įsijungusiems šią transliaciją jūsų ekranuose Šiaulių arena, kurioje visai netrukus įvyks BetSafe LKL čempionato rungtynės tarp Vietos Šiaulių ir svečių iš Kauno Žalgirio komandų. Gynybos tema šiauliečiai. Ir štai, zoninės gynybos spragos visiškai laisvas lieka Marius Grigonis ir Rūdras. Bando žaisti veidų, į krepšytis atmeta kamuolį ir Luko Šiūnas iš toli, 3 taškai, pirmieji Šiaulių komandos taškai. Vaitas patenka tarp 10 geriausių lygos metikų. Vestermanas iš toli ir prisišaudo. Atsiprašo, Luko Šiūnas. Vestas Alenas. Viską atrodo vėl gerai padarė. Iš po krepšį nepadarė Luko Šiūnas. Rasko Žalgirio krepšį. Burbutis labai aštriai palindęs po krepšių. Žalgiris vietoje atakoje. Puiki Žalgirio gynyba, na. Kad tokį Žalgirį dar kartą galima turi statyti vienas kitam ir išleisti na gynėją. Ir pataiko Giedrius Stankevičius. Nelogiška. Toliau judo kamuolys žalgiriečių atakose. Milaknis pagaliau prisitaiko. Labiau pirmajame kelnyje, kai kur galbūt nereikėjo. Kaip kamuolys Zetas Arenas ištraukė tiesiai. Būtent toks penketukas padėjo Žalgiriui perlaužti rungtynių eigą Tel Avive. Čia Karolis Luko Šiūnas. Zetas Arenas. Luko Šiūnas dar sykį atakuoja ir vėl pataiko Karolis Luko Šiūnas. Čia iš karto dvigubą gynybą. Ir gera dvigubą gynybą. Dabar kamuolys suvaikšto iki Marijos Grigonio. Šis perduoda kamuolį Aaronui White ir šie kiek užsitęsusi bei užstrigusi ataka baigėsi įspūdingai. Šiauliečiai turėtų daugiau susitikuoti. Ir koks blokas. Ant to paties greblio lipa Šiaulių krepšininkai, neišsirinka ginamą. Burbutis. Antruoju batimu jau sėkmingai. Leo Vestermanas kol kas dengiamas Krisu po žemaičiu, priversas atakuoti iš sunkios situacijos ir pataiko Leo Vestermanas. Jau yra surinkęs 18 taškų. Cedrikas Bolvanas. Perdaimas nežiūrint į Tomą Vokupą. Čia koks Karolio Lukošiūno perdaimas. Ilgas tik taškai su pražaka. Ir Karolis Lukošiūno pirmąją mašo dalį. Per pirmąją dalį 5 tritaškai. Čia Ūdras. Iš viršaus Kaunas Vokarsas. Thompsonas. Taip, matome, kai atakai lieka 8 sekundės, tada esmeinė gynyba perina šiauliečiai. Alenas arčiau krepšio, 2 taškai ir pražanga. Buvo ilgesnės pertraukos aštrino žaidimas Etas Alenas. Ir kai Stankevičiui išmaudo. Griciūnas. Dešinė ranka atakuoja gana techniškai. Žaidė čia Urbutis. Kristupas Žemaitis. Ir demonstravo gerą žaidimą lygoje. Jis buvo trečias pagal rezultatyvius pertraukos. Žemaitis. Atakuoja ir pataiko Kristupas Žemaitis 78, 93. Žalgiris laimi šias rungtynes 15 taškų skirtumų.